slava Ukrainai. Herojams slava. Šiek tiek visi. E, palauk, tu žinai, kaip teisingai turi reikia sakyti. Kaip? Slava nacijai, smerti vorogam. Žinai, kodėl? Kodėl? Tai šūkis, kurį naudoja šitas pulkas Azov. Ukrainos nacionalistų pulkas, kurį ypatingai nekenčia tiek rusai, tiek liberalioji vakarų inteligencija, aš mėgstu šitą žodį, tu jiem pritaikyti. Kaip, Leninas taip sakydavo. Jo, ir kurie nuo pat 14 metų gina Mariupolį ir ten šalia jų bazė yra, ir jie atrodo jau stovėjo į mūšį, nes prieš kelias valandas buvo įkrautas vaizdo įrašas, kaip šalia Mariupolio mėtosi dvi rusų BMP-3, šia tada naujausia jų, kur yra. Praktiškai sveikutėlės, žinai, tik tai nu, šiek tiek biški padaužytos ir jas apžiūrinėja kariai, tokia, sprendžia pagal viską Azovas. Ten tokie, žinai, berserkai, kuriem yra, ne, žinok, Algis, nes jok, aš su jais bandravau, žinai, aš buvau pas juos tam mokymų bazai savo laiku ir tenai vyrai tokie, nu, sakim taip, tarp jų yra tokių, žinai, kuriem tai yra kario kelias ir svajonės žūti Valhaloje, žinai, ginant kokio nors, žinai, degančias sostinę, supranti, arba pilį. Tokie yra geriausi kariai. Taip, o taip būtent. Jie tiesiog nebijo mirties. Absoliučiai. Arba bijo mažai. Tai jo. Norėčiau pradėti, ar nejaučiat visi tokio dežavų, kuris gali būti per ankstyvas ir... Ir pavojingas. Aš tai žiauriai jaučiu 91 metai rugpjūčio mėno GKČP. Pučas. Prarastas momentumas, kas įvyko antrą dieną. Jo. Jelcinas ant tanko, viskas. Tu supranti, Algi, žinai, aš vat visą dieną šiandien sėdžiu, o mintis maškosi tarp šito, žinai, kad pas rusus iš balionėlių oras eit pradėjo, jis dar neišėjo, bet jis jau eina, žinai, štai būna, tu priputi balioną, labai jisai kelias dienas, žinai, pabūna, paskui jisai dar balionas, bet tu jį paima, jisai jau toksai, žinai. Pradėjau karjerą nuo baliono putimo, jo. Va. Supranti, nebėr draivo. Ja. Nebėr, supranti, jeigu jie pirmas kelias dienas varė, supranti, tiek šiauriniai krypti tenai iš Rusijos pro Černigovą ir link Charkovo jautėsi tas draivas ypatingai pietuose, kur ir dabar jie dar visai neblogai atrodo. Sunkiausia padėtis yra. Jo, tas bėgimas link Mariupolio, kaip 14 metais buvo pas vokiečių, žinai, bėgimas link Paryžiaus. Bet nu, žinot, tiesiog žiūri tuos pačius vaizdus iš visur. Ar tu matai, kad nėra tos kovinės nuotaikos? Tai iš kurį bus, jeigu jos laikė bet kur šaltyje? Taip. Kas yra absoliutus, grubiausia klaida. Ne, tas dalykas, kaip, dar pagalvokim, aišku, ten dalį atvežė iš tolimųjų rytų pakankamai šviedžiai. Bet žiūrėk, juos vežė 2 savaitės. Štai kos kaifas kratytis kareiviams skirtam vagone 2 savaitės? Neteko. Neteko? Ta pat... Okay. Žinai, Algi, man yra tekę važiuoti 4 dienas vagonų ir tai dar plaskartinių. Man teko bendru važiuoti iš Maskvos į Vilnių labai ilgai. Tai plaskartinis ir bendras yra praktiškai tas pats, žinai. Nu, bet ne iki gal tas pats. Nes daugiau duoda patalynės. Nu jo, tai atkareivėm irgi neduoda. Aha. Tai, bet didžioji gydalis, supranti, jie sėdėjo tenai nuo lapkričio mėnesio, palapinėse. Su atitinkamu komfortu visu, kokios ant geros bebūtų, kokie ten būtų kaitinimai, šilimai, vis tiek tai yra drėgna, šalta, šeria kaip kariuomeniai. Ir, žinia, svarbiausia nežinia. Negi tenai pratybų realių pas juos nebebuvo, žinai. Ir jie realiai sėdėjo ir atlikinėjo ten tuos, kaip sakoma, robotą palagerių. Kitaip sakant, razlahalysė. Ja. O niekas taip nenaikina kovinės dvasios ir apskritai nuotaikos, kaip nežinojimas, ką tu darysi, ir neturėjimas, kuo konkrečiai užsiimti. Kodėl, žinai, tas yra, kariuomenėje sakoma, kad jeigu kareivis neturi ką veikti, jisai turi kasti griovį nuo tvoros iki pietų ir paskui po pietų iki tvoros atgal užkasinėti. Nes kareivis turi būti pastoviai kažkuo užimtas. Jis negali tiesiog sėdėti. Taip. Nes kai kareivis pradeda nieko neveikti, jis pradeda... išsidirbinėti. Jeigu turi telefoną, lenda į Pornhubą.
Čia labai geras variantas. Čia geriausias variantas. Bet jie pradeda galvoti, kaip čia nuėti pas mergas per tvorą peršokus. Jie pradeda galvoti, kaip čia prasimanyti alkoholio. Jie pradeda muštis tarpusavyje. Taip. Kadangi vyriškam kolektyve uždaroja erdvė konfliktai 100% ir joks ten seržantas nesužiūrės. Ir visą šitą hebrą atsėdėjusi kai kas nuo lapkričio, kai kas nuo sausio vidurio. Tai vis tiek minimum jie virš mėnesio sėdėjo. Jie pagaliau žinai juos paleido. Kiek laikoma, kad kariuomenė gali būti neilgiau? Man atrodo, 2 savaitės yra ta riba. Nu, nežinai, tai, tai daug kas priklauso nuo bendros moralės. Esu, kaip nekeista, tą pasakojo politrukas mano vadais. Jis pats sakė dalykai, nes buvo tada kaip tik Armenijoje, tada Karabacho pirmieji dalykai, jau jie buvo praėję tada. Ir jis sakė, kad va, laikė mūsų kariuomenė per ilgai. Ir mes taip klausėm, žinai, buvo tokie keisti dalykai, kurios pasakojo sovietų politrukas, kuris pagal idėjai neturėtų to pasakoti. Jis kritikavo tiesiog vadovybę kariuomenės, kad per ilgai laikė. Jo perestroika buvo nepamiršta. Nu, jo, jau buvo, jo. O, būtent tas dalykas. Ir jie yra, na, perverti, kaip koldūnai. Jie kažkiek, tai žinai, kol rimto pasipriešinimo nebuvo, jie važiavo pirmin, kadangi yra įsakymas, yra vis tiek patirtis, žinai, nu, ten daugelis profesionalai. Bet kai jos pradėjo kalti, žinai, vat, čia įmetė, tiesa, kiek pavėlau, tai aš manau, kad tai pirmos dienos turbūt įrašas. Milžiniška kolona, matosi ne prieš akinę, bet būtent aprūpinimas, sutriuškinta dar prieš tarp Rusijos sienos ir Charkovo. Tai visai tenai, tengi nedaug nuo sienos iki Charkovo. Tai filmuoja ukrainiečių šeima, kuri važiuoja, kaip galima suprasti, iš Rusijos, net pati nesupranta, ar jie dar Rusijoje, ar jau Ukraina, žinai. Ar jie pamato tą koloną, ar tada patys spėlio tarpusavėje, ar čia, žinai, Rusai, ar čia mūsiškė jau. Ar kaip paskui pamato, sako, Rusai. O ta, žinai, žinai, keliasdešimt sunkvežimų sukaltų. Artilerija? Manau, kad artilerija. Greičiausiai, žinai, kadangi nu, ten tas atstumas nedėlės iki Charkovo, žinai, tai greičiausiai smerčiai kalė. Tai turbūt buvo prišaudę ten gerokai. Tai aišku, tas kelias buvo 100 kartų prišaudytas iš anksto. Taigi laukė. Taip. Žinai, bet šitai pat supranti, bet žinai, kitas dalykas, judančią koloną tu taip neuždengsi. Negreičiausiai sustojo. Ar pasiusiot, ar pavalgyt, ar kūras pasibaigė, ar tiesiog atėjo komanda pristabyti, kadangi priekyje polimas užstrigo, nes prieš akinius darbinius ten atmušė. Ir žinai, tokioje situacijoje, nu, pirmas dalykas, tai ką sako vadas, tai visi lauk iš technikos. Taip. Ir bėkit bent 100 metrų, supranti, susėskit, tenai laukit, nes nu, šaudys garantuotai. Pranti, o juos ten uždengė. Paskui analogiškai sukaltos būtent Užnugario kolonos pietuose, ten prie Chersono važiavo pontoninių tiltų parkas. Matos irgi visas didžiulis sukaltas. Dar keliose vietose. Tai tiesiog nu, pasimetę, vėlgi, pilna dabar jau filmukų, žinai, kur dėdų, bet tai eilinis dėdukas, supranti, pamato stovi kareiviai. Ja. Praeina prie jų, žinai, jūs kas tokie, žinai, tenai. Pažalsą nesimai. Ne. Slava Ukrainė, tyli. Pasakyk, palindivicija. Tiek, baskaly. Tik ką jūs čia veikiat? Ko čia filmuojimus? A čia Ukraina, man konstitucija leidžia filmuoti jūs. A tie stovi kai veršiai. Bet įdomi situacija, tarkim, tai būtų čia ir aš būčiau ginkluotas. Tik, o kam ginkluotas? Nu, važiavo ukrainiečiai su mašina, pamatė sustojusi rusų tanką. Aš turiu menį, ką čia Lietuvoje daryčiau, va toks va aš, turėdamas kišenį savo tą Valterį PPK. Ir čia būtų, aš turbūt susigundyčiau, aš nežinau, gal į kelnes pridėčiau, aš nežinau. Mes nežinom, kol tai neprasideda. Ne, bet sako, vėlgi, žinai, nu, važiavo ukrainiečiai, pamato stovi rusų tankas. Ten tankistas išlindęs kažką tai bando krapštyti, supranti. Jie sustoja, paklausia, ką žinai, parė, sugedai, nu, ateik čia. Už pakarpos, į mašiną ir nuvažiavo. Ir ten, žinai, aš suskaičiau kokius 6 numestus pakelės atankus. Kas nugriuvęs nuo tilto į vandenį, kas užklimpęs purvynose, kas šiaip, žinai, nu, jie važiuoja, jie meta techniką, jinai genda, jie pasimetę. Minimum 2 atvejai, kai tiesiog žmonės išeina ant kelio, skirsai judančią, ne šiaip kokį vieną atskirą tanką.
Bet vienoje vietoje važiuoja mažiausiai būrys, tai yra 4 mašinos, kitoje vietoje irgi ten kokios 4 ar 6, 4 ar 6 tankai. Šitą ant kelio sustabdo, jie sustoja. Išlipa, kur jūs čia važiuojat? Jokios kovinės dvasios nėra. Vėlgi, žinai, nu vat, akivaizdu, kad vakar išėjo įsakymas iš Maskvos, belenkurę kainą parodyti, belenkurę kainą užimti Kijevą, ir belenkurę kainą imti Charkovą, arba bent jau parodyti, kad Charkovas yra imamas, kad Charkovė mūšiai. Nes per visas 4 karo dienas jie prie Charkovo, kurį jie tikėjosi, kad pirmą dieną jis iš vis pasiduos ir perės džiaugsmingai Rusijos pusę. Jie net, jie toliau šito apvažiuojamojo kelio, apylanką, kaip po Vilnių vadinasi. Kilcivą draugą. Jo. Jie toliau to nebuvo praėję, jie ten privažiavo juos ant atkalės, žinai, ir paskui tik taip šaudinėjo jį. Jie visą naktį baisiai priekė į Charkovą iš visų įmanomų ginklų, ten ir taktinės raketos krito, ir smerčiais uraganais dirba antrą dieną. Visas miestas, žinai, tų odegų prismaigyta, žinai, kur matosi, kad jis kasėtė įsleidė, žinai, ten paskui tų odega krenta ir įsminga labai charakteringai. Mhm. Nu ir ką, ir šiandien vadinės įvažiuoja į Charkovą 4 Spetsnazo ir Rosgvardijos grupės. Tigrais ir... Jo, tigrai ir tie šarvuoti kamazai. Mhm. Nu, pasivažinėjo, žinai. Vieną ten iškart sudegino, kiti dėjo ant gazų, ten toliau pavažiavo, žinai, paskui jau matyti, ar apšaudyti buvo, ar suprato, kad reikia vis tik tai išlipti ir eiti prieki mašinų, nes nu, priešingų atveju taikinys važiuojantis. Vieni pateko į pasalą, kiti pateko į pasalą, žinai, metė to savo tigrų, žinai, įlindo į mokyklą, ten jo sukalė, lyga gyvi pasidavė, žinai. Čia viskas iki vidudina maždaug. Jo, čia tęsiasi maždaug, sakykime taip, kada prašvinta jau, tai kokia 7 prašvinta. Šiais laikais vėliau gal darbiškai, nu, nežinau. Nu, sakykime taip, vadinasi, matosi, tai ten aušra ankstyva, bet jau šviesu, bet tik, žinai, jau taip. Sakykime taip, tai nuo 7 iki 12. Visas tas grupės sukalė. Ir tu iš to padarė išvada, kad nei ta, nei ta pusė neturi pakankamai daug naktimačių? Ne, matai, čia dėl kito. Nes, pavyzdžiui, aš tikrai buvau įsigandęs vakar vakare, kai aš pasižiūrėjau vaizdus, kiek technikos yra sukaupta